Labas draugai. Noriu labai aiškiai papasakoti jums, nuo ko pradėti, nes dažnai labai gaunu klausimus į Facebook'o paskyrą, į mano puslapį. Jūs rašote, ačiū jums už tai, už kritiką, už klausimus, už visą tai, ką jūs darote, bet leiskite man jums padėti daugiau. Klausimas iškyla, Evgenijau, nuo ko pradėti mokintis pas tave, kaip aplamai apskritai turi vykti mokymosi procesas. Ir dar kartelį, jeigu norite mokintis pas mane, jums priimtinos mano vertybės, mano tikslai, taip kaip aš tai darau, kaip aš žiūriu pasaulį, kas aš esu, ko aš sėkiu, ką aš duodu, ko aš mokinu, aš dėl to labai džiaugiuosi. Ir pirmas žingsnis jūsų, tai yra praeikite 12 nemokamų pamokų, jūs galite rasti internete jas. Nemokami mokymai LT, daugybė galimybių jas gauti. Parsisiųskite nemokamą mano knygą PDF formatu, perskaitykite ją. Įsigykite ją parduotuvėje, įsigykite ją elektroniniai mano parduotuvėje. Taip pat pilnas YouTube'as mano nemokamų video paskaitų. Žiūrėkite jas, motivuokite, klausykite, mąstykite, analizuokite, praeikite tą pirmą žingsnį, tai yra pirmas žingsnis. Sekantis žingsnis yra mano 2 internetu vykstantis kursai. Tai yra pirmas iš mokykla, 3 mėnesių kursai ir versas ABC 4 mėnesių kursai. Tai yra sekantis žingsnis. Dabar klausimas, nuo ko pradėti, nuo kokio kurso. Jeigu jūs esate veržlus žmogus, jeigu jūs turite energijos vidinės, bet jums trūksta žinių, kaip tai pritaikyti, ką padaryti, jūs sakote, aš taip noriu veikti, bet nežinau ką, ateikite versas ABC. Aš pasakoju apie realius gyvenimo situacijas, kaip jos sprendžiamos, pasako apie hierarchiją ir struktūrą verslo, nuo ko pradėti, todėl yra A, B, C, žingsnis po žingsnio. Tai yra viskas, kas susijęs su pinigais, mokesčiais, kurioje šalyje ką daryti, kaip davedu jūs iki jūsų verslo arba pradžios, arba padedu jį daugiau lietuviškai tariant išsukti. Mano patirtis leidžia tai daryti. Jeigu jūs abejojate savimi, žinot, trūksta tos vidinės motivacijos, tos drąsos, ryšto, jums reikalingas iš mokyklą kursas, 3 mėnesių. Ten aš mokinu dirbti su savo vidinė būsena, psichologinė būsena, įvaldyti savo emocijas, savo energetiką. Nu, tai nėra motyvacija, tai yra būtent loginis, paprastas valdymas savo vidinės energijos. Tada jūs iškart be abejo išdrįsite ir ryšitės daryti kažką prasmingo, naudingo. Tai yra tokie žingsniai. Toliau yra mano stovyklos. Stovyklos tai yra išvykos, kur jūs jau su manimi gyvai galėsite mane paliesti, pačiupinėti, pamatysite, kad aš realus, ne tik internete. Ir galėsite su manimi praleisti savaitę. Kiekvieną kartą mes darom stovyklą kažkuriam pasaulio krašte. Tai yra ir dvasinės, jo, tai sielos praplėtimo, tokio asmenybės masto didinimo žmogaus, dvasinės stovyklas, darom verslo stovyklas, darom santykių stovyklas. Visą tai galite rasti mano puslapyje. Sekantis žingsnis mokintis pas mane individualiai. Deja, šiais metais aš nepriimsiu jau ne vieną žmogaus, aš imu tik 4 žmonės individualiems mokymams Lietuvoje arba bet kuriam pasaulio krašte. Dabar klausimas turbūt iškyla sekantis, Evgenijau, kaip tu gali visą tai žinoti? O aš vat dabar, kaip prieš rašinėdama šitą video, žiūrėjau per langą ir galvoju, iš tikrųjų, kaip aš dajau kitokį gyvenimą, kad aš žinau visas temas, kad aš žinau ir apie santykius, ką reikia daryti apie pinigus, kaip užsiimti savigdą. Kodėl aš žinau atsakymas? Todėl, kad tai privertė padaryti mane gyvenimas, kaip verčia daryti ir jūs. Mes negalim gyventi ir būti laimingi tik tai vienoj sferoj. Todėl jūs visi, aš to tikras, jau mokinutis ne kartą. Mokinutis ne pas vieną mokytoją, skaitėt ne vieną knygą. Bet jums negana žinot ko? Komplekso žinių. Jums nėra pamato, trūksta jo, trūko ir man. Bet man teko tai sukurti savo artimą aplinkai, dabar atiduoti jums. Todėl, kad tos žinios, kurios yra fragmentuotos, kurios yra dalinės, tokios kaip išmok pardavinėti ir svarbu būti geras pardavėjas. Ir ką? Arba svarbiausia santykiai, sukurti nuostabių santykių šeimą. Ir ką? To trūksta, yra daugybė. Arba rūpinkis tik savo sveikatą, sportuok, mytybą, žalivalgystę, veganizmas. Ir ką? Tai tik tai dalis gyvenimo. Ir nesuvokius plačios va, tos gyvenimo esmės, prasmės, mes negalim pasiekti rezultato.
Todėl pas mane jūs gausite tai, nes aš pats tai darau, pats taikau ir tik tai tai veikia, tik tai tai atneša rezultatą. Todėl mes taip greit augam, todėl tokie dideli pokyčiai, todėl toks didelis rezultatas. Jeigu jums tinka, ką aš kalbu, pradėkit. Pradėkit ne rytoj, ne naujų metų, pradėkit dabar. Dabar, o dabar įsiveskite internete, kažką įsigykite. Ateikite į naują kursą, startuoja, nes toj neužilgo startuoja kursai, nauji vėl mano. Pažiūrėkite visus nemokamus video, perskaitykite knygą 3 kartus, užduokit klausimus, rašykite, aktyviai dalyvaukite, dalinkitės, kalbėkit, pasakokit. Tai veikia. Taigi, Virginiu, atsakiau? Good. Lauksiu jūsų. Nestabdykit. Iki.